Va, palys gerai paauks. Dar visai gal. Kur man? Vien mačiai, kad atvarėjau. Nu, fotkinam, fotkinam. Kažkai. Visi fotkinam. Va, net ir fotkinam. Sveikys! Va, tik ką nors? Hamburgeris, mėsai, višta. Bananas, sakė bananas, kur daim? Sakiau, kad karbonatą. Ai. Pažiūrėjai, jis netgi lyg rūdėlį. Ar atsargi tas fotografas? Gerai, tai gerai. Poti. Nu, tai dar gal visą. Oh, tu bliamą, kaip aš jėmės. Pabėga, na. Čia Vilijos laukia. Ne. Mes norim pasidžiaugti.